Sveiki bičiuliai, su jumis kaip ir kiekvieną savaitę aš Gintenis autoplius.lt paskyroje pasakoju jums apie naudotą automobilį. Šį kartą apie nelabai daug vos 4 metus naudoto Volkswagen T-Roc. Tik prieš tai priminsiu, kad prenumeruotumėt mūsų kanalą, jeigu dar to nesat padarę ir spaustumėt varpelę esant šalia, tada visuomet žinosit, kada mes išleidžiam savo naują video. Na, o šiandien mūsų išbandomas T-Rocas džiugina 999 kubinių centimetrų varikliu su 116 arklio galių. Varančioja šis priekinė, greičių dėžė yra mechaninė, o pats automobilis pagamintas 2018 metais. Tai yra pirmoji ir kol kas vis dar vienintelė Volkswagen T-Roc karta, pradėta gaminti 2017 metais ir pardavinėjama naujai iki šiol naujų automobilių pardavimo salonuose, bet šių metų antroje pusėje Lietuvoje jau turėtume pradėti matyti šio modelio atnaujintą versiją. Variklius, su kokiais galėtume atrasti štai tokį Volkswagen T-Roc, yra 9. Du iš jų yra dizeliniai, net 7 yra benzininiai. Pats silpniausias 116 arklio galių turintis beveik 1 litro variklis, kokį mes šiandien ir išbandysim. Na, o pats galingiausias variklis, kurį galėtume atrasti, turės beveik 300 arklio galių, tai bus 2 litrų turbo benzinas, montuojamas į T-Roc R modelį. Modelį, kuriam aš aišku turiu atiduoti papildomą pagarbą. Nu, pažiūrėjus į automobilio kėblą, turiu pripažinti, kad jis man iš tikrųjų visai patinka. Jeigu tai būtų Airline versija, atrodytų dar geriau. Turim 3 dalių žibintų, štai čia yra pagrindiniai. Dienos žibintai, posūkiai ir rūko žibintai apačioje, o per vidurį dar turim vienas ir antras iš tikrųjų masyvės groteles. Pažvelgus iš šono, puikiai pasimato pačio automobilio dydis. Jis, na, lyg ir golfas, tik truputėlį pakeltas ir truputėlį išpūstas, visgi ir pagamintas ant tos pačios bazės. Toliau, mus pasitinka 17 solių ratlankiai, originalus, arko apsaugas, taip pat slenkščio apsauga apačioje. Turim, aišku, ir chromo apdailų aplink langus ir kas be ko, stogo bagažinės laikiklius. Na, o gale, sodriai raudoni, kampuoti žibintai. Spoileriukas, modelio užrašas, kad visi žinotų, su ko važiuoti. Ir du visiškai netikri ir visiškai nereikalingi duslintuvai. Įsėdus į vidų akivaizdžiai matosi, kad automobilis, na, pakankamai skurdokas komplektacijos, neturim nei serijinių šildymo, nei skaitmeninio ekrano vairuotojų, nei kažkokios įdomesnės apdailos. Bet kokia atveju pradėkim nuo serijinių, jos nei labai kietos, nei labai minkštos, bet iš tikrųjų man jos pakankamai patogiai, šiek tiek prilaiko iš šonų, valdomas mechaniškai, bet iš tikrųjų turi labai daug pozicijų, gali sėdėti ir didelis, ir labai mažas žmogus, pavyzdžiui, pasikėlęs į viršų, tai šitoje vietoje viskas labai tvarkoja. Dabar dar pažiūrėkim į detalių kokybę. Super kieta detalė. Labai kieta. Atvirai pasakius, manau, kad tokių pat metų Volkswagen Polo ir tai turi geresnės kokybės plasmasės. Labai keista ir labai labai prasta vieta. Perkim prie multimedijos. Tai 8 colių dydžio, pakankamai minimalistinės vizualizacijos, viskas randama greit, valdymo greitis iš tikrųjų pakankamai neblogas. Čia turim nuo navigacijos iki telefono prijungimų ir kas geriausia, netgi turim Apple CarPlay ir Android Auto. Kaip vienintelį minusą norėčiau vardinti tai, kad pavyzdžiui, jeigu aš čia naudojuosi vairuodamas, yra keletas greitųjų mygtukų, kuriuos paspaudžiu vairuodamas ir iš tikrųjų nežinau, ar tas mygtukas pasispaudė, nes nėra jokios reakcijos, net menkiausios su vibravimu. Tai jeigu jisai būtų, būtų truputėlį paprasčiau, tada nereikėtų vėl nukelti akių nuo kelio ir pasižiūrėti. Bet iš esmės multimedija veikia gerai, greitai ir viskas jau labai tvarko. Šį kartą apžvelgiamame automobilyje, kaip minėjau, prastoko komplektacija, tai čia šioje vietoje, kur dabar rodau, galėtų būti sėdynių šildymas, aišku, jo neturim, ir galėtų būti bent jau 2 zonų klimato kontrolė. Šį kartą turim paprastą kondicionierių, bet valdymas visiškai paprastas, keli ratukai, temperatūra, pūtimas ir vieta, į kurią reikia pūsti. Vairuotojo rodmenys šį kartą yra vėlgi analoginiai, spidometras, tachometras, per vidurį nedidelis borto kompiuteris, kuris labai patogiai valdomas štai čia esančiais mygtukais, bet toks modelis lygiai taip pat galėtų turėti ir skaitmeninį ekraną, kuris turi keletą vizualizacijų, labai daug įvairiausios informacijos ir iš tikrųjų man yra vienas patogiausių skaitmeninių ekranų paskutiniu metu naujose automobiliuose.
Vairas apsiūtas oda, tikrai malonus lietimui, turi daugybę įvairiausių padėčių, kaip jį būtų galima nusistatyti. Kas man labai patinka, kad multifunkciniai mygtukai vis dar nėra jautrus lietimui, yra fiziniai, tai labai patogu jais naudotis. Ir vienas dalykas, ką noriu paminėti, tai pirkdami tokį bazinės komplektacijos radio automobilį, galėtumėt rasti vairą, kuris bus visiškai plastmasinis, labai nemalonus ir greit nusitrinantis. Ir manau, kad renkantis automobilį, tai yra vieta, į kurią iš tikrųjų vertėtų atkreipdėmėsi, nes na, vairas yra vienas svarbiausias. Detalių. Ir aišku, neužmirškim dėtuvių. Po vieną didelę turim durysę. Štai čia turim dėtuvę, kur puikiai telpa mano telefonas. Šį yra dvi paprastos USB jungtis, galiu jį pasikrauti. Du podelių laikikliai, didesnis, mažesnis ir ypatingai mažas. Viena dėtuvėlė, kur išbandysim, turbūt puikiai telptų raktelis, jeigu būtų vienas. Turim dėtuvę štai čia, na, tokia santūraus dydžio, sakykime, štai tokia maždaug. Ir tikrai nemaža dėtuvė štai šioje vietoje. Tai situacija pakankamai nebloga, bet dėtuvių nelabai daug. Gale kaip visuomet sėdžiu už paties savęs, tai situacija galvoje iš tikrųjų labai gera, lieka dar ko ne trys pirštai, tai čia jokių problemų. Situacija kojom jau nebe įspūdinga, kojas sulindusios sėdynė ir nors man kojų nelabai spaudžia, bet koks mano pasitaisimas reikštų, kad vairuotojas į nugarą gauna iš kelio, kas pats žinau asmeniškai vairuojant nėra labai malonu. Taip, toliau, transmisijos tunelis yra milžiniškas per visą mano didelį delną. Turim 12 voltų jungtį, po kišenėlį už kiekvienos sėdynės. Turim porankį su pora podelių laikikliu, kas, na, pakankamai nepatogu atsisėdus dedant alkūnę. Turim perskirimą štai čia, kur, pavyzdžiui, galiu išimti mūsų operatoriaus kuprinę ir jums parodyt, bet važiuojant kažkur įsidėti didelį daiktą tokį kaip slidės ir važiuot keturiese bus visai įmanoma, nors nežinau, ar su tokiu automobiliu važiuočiau tolimą kelionę. O dėl štai tokios lango konstrukcijos, galinis langas atsidaro iki pat apačios. Ai, dar turiu vieną kabliuką. Va čia. Na, bagažinės talpa 445 litrai ir tai yra maždaug 20% daugiau negu Golf. Toliau, dugnas dvigubas, čia tikrai galima susidėti labai daug kasdien vežiojamų daiktų arba, pavyzdžiui, atsarginį ratą, jeigu tų daiktų nededat. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, porą tvirtinimų pirkinių krepšeliam ir praktiškai beveik lygų dugną, tai ištraukti kažkokį tai krovinį sudėtinga nebus. Dabar dar atlenksiu sėdynės ir pažiūrėkim, kokia situacija bus tada. Tai dugnas tampa visiškai lygus, tai tą krovinį įkėlus įstumti iki pat galo tikrai nebus sudėtinga. Žodžiu, bagažinė tai iš esmės man patinka kaip mažo dydžio automobilyje. O super dėdės apie pagrindinės tyroko problemas sakė štai ką. DSG 7 pavarų greičių dėžė ties maždaug 150-170 tūkstančių gali pareikalauti remonto, o kelio juosto asistentas šiek tiek nestabilus ir netikslus. Automobilio valdymas iš tikrųjų labai panašus į Volkswagen Golf, visgi, kaip minėjau, ir pagamintas ant tos pačios bazės, bet važiuoklė turi standumo, labai gerai klauso mano vairų perdodumo judesių, pats vairavimas aštrus, o įvažiuojant į vieną ar kitą didesnį posūkį, didesnių greičių, iš tikrųjų neatsiranda jokia baimė. Jaučiu užtikrintumą, kad automobilis nenuslys, nes iš tikrųjų stipriai tikrai nesuvirsta. Kas liečia komfortą, tai situacija truputėlį prastesnė negu Volkswagen Golf modeliai ir pasakysiu kodėl. Kadangi bazė ta pati, tačiau automobilis yra šiek tiek aukščiau, atsiranda rizika, na, tiesiog apvirsti didesnė. Ta rizika sumažina standesnė amortizatoriai, todėl taip ir yra, bet nesupraskit manęs neteisingai, situacija iš tikrųjų yra pakankamai nebloga, o padidinus greitį iki 80 ar 90 km per valandą, na, situacija dar labiau pagerės. Kalbant apie greičių dėžę, na, šiame automobilyje čia nieko ypatingo nepapasakosiu, greičių dėžė yra mechaninė, bėgiai junginės labai švelniai, visgi automobilį vos 4 metai, sankaba visiškai nejautri, tai važiuoti nebus sudėtinga, tačiau į tokius tyrok modelius montuojama DSG automatinė greičių dėžė, kuri irgi gerai draugauja ypatingai su benzininiais varikliais, tai tokią pasirinkę neturėtumėt nusivilti. Kalbėdamas apie sandos ir trauką, priminsiu, kad variklis 1 litro turim 116 arklio galių. Tai vidutinės sąnaudos Vilniaus mieste bus apie 8 litrus, tai per daug savęs neribuojant, aišku, taupiau važiuosit, turėsit mažesnės sandos. Kas liečia trauką, pabandykim. Dabar važiuoju 60, prisistabdysiu iki 50 km per valandą, įsijungiu trečią bėgį ir nuspaudžiu dugną. Tai turim 60, 70, na, iš tikrųjų tos traukos taip
ne per daugiausiai, bet jeigu susižeminsit pavarą atitinkamą, tai turbūt apsilenkti sudėtinga labai nebus. Kas liečia matomumą, tai prieky viskas labai gerai, vidurdėliai pakankamai nemaži, tai vaizdas matosi gerai, priekinis ciklas didelis. Šitas vidurinis veidrodėlis yra pakabintas pakankamai aukštai, tai ir čia prieky man vaizdo neuždengia. Jeigu labai norėčiau prisikabinčiau prie truputį storokų galinių statramščių. Bet tai vienintelė vieta, kuri gali maišyti. O garso izoliacija važiuojant mieste nedideliu greičiu yra pakankamai gera, bet kaip minėjau, jeigu prie 90 km per valandą greičio pagerėja važiuoklės darbas, tai garso izoliacija iš tikrųjų suprastėja, pradeda girdėtis vėjas už lango ir turbūt, jeigu bus susidėję pigesnės padangas, tai tikrai girdėsis ir jos. Na ir pabaigai, pats svarbiausias klausimas, ar verta pirkti štai tokį Volkswagen Tyro? Na, taip, automobilis turi šiek tiek ne ypač kokybiškų plastmasių. Truputėlį trūksta vietos gale, truputėlį trūksta, na, praktiškų momentų, bet atmetus visus šitos dalykus, manau, kad tai iš tikrųjų pakankamai geras pasirinkimas rinkai. Bičiuliai, dėkoju, kad žiūrėjot, atsisveikinu jau šiandien ir iki pasimatymo kitoje apžvalgoje.